Labas vakaras, Gintarai. Labukas. Šiandien kalbėsim apie pikų ketvirtakę. Apie tai, ko Gintaras visai nesupranta. Gintaras labai puikiai supranta. Tuoj paaiškinsiu, kodėl pasakiau tokią frazę. Pikų ketvirtakė yra absoliučios sėkmės ir gyvenimo malonumų kortų. Jinai, taip čia žmonės gimė sausio 10, vasario 8, kovo 6, balandžio 4, gegužės 2, bet mes dabar žiūrėsime bendrąją matricą, visas tas korteles skirtingas matysime įdėtas į matricos vidų. Labai geras, labai gerai abu paveiksliukai, nes tiek va šitą kairėje paveiksliuką, kur parodyta, kad ta kortelė, tas žmogaus tipas išsisloksniuoja į daugelį potipių arba struktūrų. Kada mes šnekame apie kortą, bet kurią kortą arba simbolį, tai va čia labai gerai parodyta, kad reiškia, tas simbolis dar viduje turi daugybę aukštų. Ta daugybė aukštų mes matome čia išdėliotą. Kaip, sakysime, lygmuo pasąmonės, lygmuo bendravimo, lygmuo, ko žmogus nori, ko geidžia, kaip jam sekasi save realizuoti. Toliau lygmuo atsakomybės ir apribojimų, saviraiškos lygmuo, grinų svajonių, svaičiojimo lygmuo, galų gale viską sutvarkančio likimo lygmuo ir sfera, kur jam be didelių pastangų sekasi gauti gyvenimo likimo dovanas, taip pat išbandymą, kurio žmogus turi praeiti. Tiek viena iliustracija parodyta kaip sudėtingas architektūrinis brėžinys kažkokio didžiulio pastato, kuris, matyt, nueina daugybę aukštų į viršų, daugybę aukštų žemyn. Lygiai taip pat ir šitą dešinėje kortelį kubistinė nuotrauka. Rodo, kad žmogus lyg mechaninė lėlė, lyg kažkoks mechaninis mechanizmas, kurį kaip laikrodžio mechanizmas, kur galima išardyti į didesnes ir mažesnius sraigtelius, ratukus, spiruoklės. Atrodo labai nenatūralu. Atrodo labai nenatūralu, bet labai gražu, kada pradedi tą išmanyti, kiek tas mechanizmas yra suderintas, kiek vienas ratukas liečia kitą ratuką ir kaip pereina tiksliai, absoliučiai tiksliai, taip kaip laikrodis rodo mūsų poros laiką, minutės, sekundės, taip šitos lentelės, jau kada mes nagrinėjamės dinamikoj, parodo žmogaus likimą. Kodėl aš pasakiau, kad man šitą kortą pati nesuprantamiausia? Todėl, kad prisipažinsiu, man pats nesuprantamiausias dalykas, kas yra laimė. Čia yra laimingo žmogaus arba žmogus, kuris daro tai, ką jis nori, kam jis yra pašauktas ir šiuo atveju jo pašaukimas su jo talentais ir gabumais sutampa. Neįtikėtinas dalykas. Maža, ką mes prisisvajojam savo gyvenime. Bet, sakysim, gyvenimas susitvarko taip, arba pastato mus į tokias vietas, kad retas žmogus gali realizuoti save. Ketveriukė pikų rodo, kad jie visuomet ir iš visų veiklų turės puikius rezultatus, realizuos save. Maža to, jinai puikiai suvokia, kad jie turi daryti tik tai, ką jie turi daryti. Čia apskritai dar vienas sutapimas. Ateina žmogus į pasaulį, jis žino, ką jam reikia daryti. Neieško į savęs jokiuose kursuose, moksluose, pas jokius astrologus, psichoterapeutus ir neklausinė, kur jam save padėti, kur nukreipti,
kurios jos savybės yra reikšmingesnės už kitas, kokius talentus ugdyti reikia, jis žino. Jis ateina toks stabilus vis. Jo, jis ateina ir žino, ir iš tikrųjų tai yra nepaprasta asmenybė, nes jau koks Dievas nusileidęs iš dangaus. Atkakliai dirba savo darbus. Jo, tai iš tavo atrinktų asmenybių, tu jas paskui parodysi, ar dabar, ar paskui, svarbu. Tu nepaminėjai pačios įspūdingiausios asmenybės. Kas tai? Kuri, a, tai yra Mikelandželas Bonarotis. Nemačiau. Mikelandželas Bonarotis tikrai matėjo skulptūrą, bent jau paveiksliukose Romoje, Dovydą, altą 5 metrų statulą iš marmuro. Ir va, tas vergiškas darbas, kad reikia skulptūrą gaminti 4 metus, 5 metrų aukščio skulptūrą ir nepadaryti nei vienos klaidos. Iš marmuro luitų, kurias sveria 6 tonas. Kada Mikelandželas pagamino savo Dovido skulptūrą, bažnyčios tėvai suprato, kad jos jie niekaip neužkels ant jokios bažnyčios nei stogo, nei kraiko, nei, nes tai yra neįmanoma tokio svorio pakelti. O įsivaizduok, kad aš skaičiau jaunystėje Mikelandželo biografiją, reiškia, aš jau tada įsivaizduoju, koks tai yra beprotiškas darbas pasiemus luitą sverinti 6 tonas marmuro, taip tiksliai iškalti figūrą ir nepadaryti nei vienos klaidos. Koks tai yra pragariškas fizinis darbas ir kokiu genijum reikia būti, kad apskaičiuoti kiekvieną kalto smūgį ir taip toliau, ir taip toliau. Gerai, grįžkime prie, apskritai tarp šitų 4 kiupikų, paskui parodysim savo žiūrovams, yra daug asmenybių absoliučiai neįlinių, absoliučiai padarusių perversų žmonijos gyvenime. Kodėl taip yra? Kas čia per sudėti šito nuostabaus mechanizmo 4 kiupikų? Pirmiausia, matome, kad pasąmonė yra būgnų šešiukė. Ta būgnų šešiukė labai atrodytų orientuojant į pinigus. Ir iš tikrųjų 4 kiupikų turi vieną paslėptą kompleksą. Ar turi jos pinigų ir neturi, jos laiką pergyvena, kad neliktų be pinigų. Tai jaudinasi. Jaudinasi, išsigalvoja, iš laiko už jų pečių yra ta šešėlė, ta baimė, kad nepavalgė, neapsirengė. Tai visą tai duoda būgnų šešiukė. Būgnų šešiukė yra šia prasme truputėlį nenormaliai. Amžinai trūksta pinigų, amžinai jų nori vis daugiau ir daugiau. Bet besoti. Besoti pinigų atžvilgiu. Bet kitą kartą, būtent būgnų šešiukė duoda šitiems žmonėms išvalgą. Iš dalies galima būgnų šešiukė irgi vadinti ekstrasenso kortą. Nes jie turi velnišką nuojautą. Velnišką nuojautą, kur save nukreipti. Ir kadangi tokia kortelė stovi šitų žmonių pasąmoniai, stovi būtent būgnų šešiukė, jie beveik neklystamai susiranda savo vietą, savo paskirtį. Na, tik tai tas pinigų troškimas ir nerimas dėl pinigų truputėlį gadina vaizdą, bet sakysim, čia jau šalutinis nedidelis ir pataisoma įda. Antroji kortelė, ko jie ieškos aplinkoje ir kodėl jie tampa tokiais populiariai žmonėmis 10-tukėje širdžių. Bendravimas. Bendravimo įgūdžiai stiprus. Bendravimo įgūdžiai tai taip, bet 10-tukėje širdžių galima perskaityti dar vieną dalyką. Nuojauta žmogaus asmenybės savo išskirtinumu. Aš nemanau, kad Mikelandželas dvejojo dėl savo sugebėjimų ir talento. Aš nemanau, kad Mendelejevas laikė save prastu mokslininku ir jaudinosi, ar čia jis teisingų keliu eina, ar neteisingų. Nemanau, kad Jurgis Baltrušaitis
didis poetas, turėjęs įtakos lietuvių poetikos raidai. Irgi kiek nors abejojo dėl savo rašytojiškų sugebėjimų arba talentų. Sugebėti rašyti puikią poeziją tiek lietuviškai, tiek rusiškai yra didelis sugebėjimas. Tai jie tikslingai ėjo šitą su dešimtuke širdžių į viešą pripažinimą. Jie tikslingai ėjo, žinoma, kad jie ir norėjo, kad visos pasaulis apie juos, jų talentus, jų veiklą, kūrinius, atradimus sužinotų, be jokios abejonės. Reikšmingi įvykiai. Bet jeigu pasižiūrėsime iš kitos pusės, tai maža, ko mes norime, mes norim, kad mus mylėtų, gerbtų ir atsižvelgtų į mus ir nelaikytų absoliučiais nulį. Tai kiekvienas žmogus turbūt truputėlį to pagarbos dėmesio. Tai yra natūralu, bet nebūtinai pasaulis tą daro. O dešimtukai širdžių rodo, kad pasaulis kaip ir pasiruošęs buvo tai pripažinti. Principe nebuvo jokių trukdžių jų gyvenime arba nebuvo jokių atakų, jokių priešiškumų, kad juos sužlugdyti. O Veneroje stovinti būgnų dešimtukė rodo, kad vienaip ar kitaip šitie žmonės jais bus pasirūpinti. Kodėl? Jie bus apsupti turtingų žmonių. Mikelandželas turbūt nebūtų sukūrę savo didžiųjų kūrinių, jeigu jis nebūtų turėjęs mecenatų, tai yra užsakovų, kurie galėjo jam sumokėti už jo darbus, žinoma, kad beprotiškus pinigus. Beprotišką genialumą, beprotiški pinigai. Jis kaip tik gyvena 16 amžiaus pradžioje, kada didieji miestai, Italijos miestai, rungtyniauja vienas su kitu ir stengiasi pralenkti vienas kitą sukurtais meno kūriniais, skulptūromis. Ir tų laikų oligarchai, tų laikų didikai. Medyčių giminė ir visa kita, kitos giminės lenktyniauja tarpusavį, sudarydami puikias sąlygas vystytis menams, architektūrai, tapybai ir taip toliau, nes už tuos darbus, už tuos genialius darbus jie gerai sumoka. Tai štai ketveriukė pikų Michelangelo asmenį patenka į aplinką labai turtingų žmonių, kurie perka iš jo tą talentą, sumoka jam už tą talentą. O jeigu žiūrėsime į santykį paties asmens su pinigais, tai štai dar vienas patvirtinimas, kad ketveriukė pikų norės savo gyvenimą ne šiaip savo pinigų, bet jis tiesiog tikslingai ieškos to turtingo asmens. Čia galima iš karto pasakyti, kad jis tikrai neims į žmonas, jeigu tai vyras, panelės arba moteris be juntamo kraičių. Yra žmogus tokiasi su pinigais, iš tikrųjų. O darbe, aistrose, lenktyniavime su pasauliu, su kitais asmenimis, konkurentais ir taip toliau, jis yra beveik nenugalimas. Beveik nenugalimas, nes stovi 8 kepikų, tai yra jėgos korta, dvasinės jėgos. Dvasinės, fizinės, kokios tik nori jėgos korta. Ir su tokiais žmonėmis verčiau susitart gražiuojas. Tokius žmonės verčiau turėti kaip draugus, bet ne kaip priešininkus. Prieš einant į konfliktą su tokiais žmonėmis, ketverių kepikų, reikia gerai pagalvoti. Nes reikia savo išklotinį, savo paties struktūroje turėti tokią galios kortą kaip 8 kepikų. Tai gerai, dabar žiūrėkit, jeigu aš esu 4 kepikų ir ateina koks nors, vat jūs būtumėt 8 kepikų, koks mūsų santykis būtų? Ar konkurentai? Ypatingai stipri trauka, jeigu mes susitiktume tik kaip pašnekovai, kaip diskutantai kokios nors temos, tai ko gero mes žiauriai susipliektume. Nes Marsas taip, aistras.
O jeigu tai būtų susitikimas vyro ir moteris, tai būtų be galo aistringa meilė. O jeigu vyro ir vyro konkurentai? Taip, be abejo, jokios abejonės. Taip pat ir moteris su moterim Lygiai konkurentės. taip pat. Lygiai taip pat. Nes A. stipri ta aštuoniukė. Jo, jie praktiškai nenugalima. Ir socialinės ir realizacijos sferų, tai yra visas viešas gyvenimas. Iš šitų žmonių galima tikėtis net kažko naujo, dar negirdėt. Maža to, kad jie yra genijai. O maža to, kad jie turi didelius talentus, reiškia, ir gali nuveikti didelius darbus. Jie būtinai padarys tokius dalykus, kurių iki šiol pasaulis dar nematė. Nematė pasaulis. Iki Michelangelo skulptūrų sukūrimo, tiek Dovydo, tiek Pietos, daugybės kitų, nematė pasaulis tokių šedevrų. Mendelejevo atveju chemikai klaidžiojo patamsiuose, kol nesutvarkė Mendelejevas tų cheminių elementų lentelės. Tai reiškia, pirmą kartą tokie dalykai atsiranda. Širdžių tūzas rodo, kad tai atsitinka tai, ką jie sukuria, padaro pirmą kartą. Jie ir patys to labai nori. Tai visai nesvarbu suvokia ir nesuvokia, kad tas pirmumo visiško pranašumo, universalaus pranašumo kortelė, širdžių tūzas, atrasti kažką neįtikėtino, absoliučiai naujo, negirdėto, nematyto, jau pas juos yra jų tiksluose. Ir žinoma, nelaimingasis Saturnas, kur visą laiką primins, kad tu neužsimirš savo darbuose. Ką daro būgnų tūziukas su žmogumi? Jis primena, kad žmogus gali pereikvoti save. Tiek, sakysim, tiek Michelangelas, tiek Mendelejevas, tiek kiti žymus su šiuo simboliu gimę žmonės, sakysim, ėmėsi kažkokio darbo, jie dirbo na, ne kaip paprasti žmonės su darbo valandomis, bet jie dirbo ištisomis paromis, pamiršdami miegą, pamiršdami maistą, pamiršdami rūpinimąsi savimi. Ir būtinai, aišku, į tokį Saturnas atkreipsta dėmesį anksčiau ar vėliau, primins apie persieikvojimą. Vienas dalykas. Antras dalykas, sakysime, iš Mendelejevo gyvenimo, mes žinom labai paprastą dalyką. Jisai dieną bandydamas budrumo būklėje spręsti, kaip atrodė kitiems žmonėms iš šono neįsprendžiamą dalyką suklasifikuoti cheminių elementų lentelę. Į savo blaivį mąstančių sąmoningų protų to nesugebėjo padaryti. Bet užtat tas jo nuolatinis mąstymas perėjo į sapną kalbama ir toks mitas, kad jis tą lentelę pamatė sapne. Kitaip tariant, tiek žmogaus pasąmonė, tiek žmogaus sąmonė buvo viename lygyje. Jis buvo giliai pasinėręs į savo tyrinėjimus, ieškojimus ir taip jis norėjo spręsti tą užduotį. Na ir žinoma, saviriškus. Saviriškus tie žmonės yra būgnų damos, tai yra iš vienos pusės būgnų dama, žinoma, iš karto yra simbolis, kuris reiškia, kad šitas žmogus turi kažkokius paslėptus resursus. Gali būti materialinius, gali būti dvasinius, gali būti informacijos lygmenį, bet kokiu atveju būgnų dama yra toks personažas, kuris viską kaupia savo. Ir retai kada dalinasi tomis žiniomis su kitais. Sakysime, menininkų konkurencijos atžvilgiu, tai visai suprantama. Vienas menininkas nuo kito slėps turbūt savo dažų sudėti, kaip jis vieną ar kitą piešia, tapo, kuria meno kūrinį. Tai yra jo paties kažkokios asmeninės profesinės paslaptys. O mokslininko atveju, anksčiau ar vėliau, aišku, jų darbai tie paaiškėja.
O kaip jie tą padarė, kaip jie sukūrė arba kaip jie atrado, čia yra visų laikų mislė. 20-ojo amžiaus pabaigoje buvo daug tyrinėtojų, norinčių suprasti arba atrasti kūrybingumo ištakas, galėjo atspėti, iš kur, kodėl vieni žmonės yra kūrybingi. Nelabai jiems nusipėti suprasti šitą. Kaip atsiranda kūrybingumas, kodėl vienas žmogus kūrybingas, kitas moka daryti kopiją pat. Tai būgnų dama, žinoma, iš karto rodo, kad tokie žmonės, bet kuriam lygmenį, ar fizinės sveikatos, ar materialiniam lygmenį, ar informacijos srityje turi sukaupę didelius nepaprastus resursus. Ir vienintelis dalykas reikalingas jiems, tai 5 širdžių. Jiems reikalingos sąlygos, kad jie galėtų ramiai sukurti savo genelius kūrinius, atrasti dėsningumus, sukurti tas klasifikacijos lenteles ar sukurti. Jiems reikalinga vienatvė. 5 širdžių atveju nėra neigiamas ženkliukas arba neigiamas simbolis. Kaip tik jis parodo, kad tokie žmonės labai gerai jaučiasi atsiskyrę nuo kitų, turėdami tokias darbo sąlygas, kur niekas jiems netrukdo nei savo patarimais, nei kritika, nei konsultacijom, nei ko tik nori. Jie iš anksto žino, ką reikia daryti ir kaip reikia daryti. Jiems neverta patarinėti. Vienas dalykas. Yra toks anekdotas susijęs su Michelangelo skulptūra Dovydas, kada kažkokie gerai apie save manantys ponai pareiškia, kad lyg ir Dovido nosis yra storoka, lyg ir nesimetriška. Čia anekdotas, bet labai panašus į tiesą. Michelangelas pasiėmė kopičias, palypėjo link skulptūros, rankui pasislėpė šiek tiek marmuro smilčių, smulkaus marmuro. Ir neva pataisė tą nosį, reiškia. Tai štai, reiškia, kritikai pasakė, va dabar jau tu viską padarėjai, kaip turi būti. Dar vienas santykis, žodžiu, vadinamosios kritikos arba vadinamųjų žinovų su genijais, su žmonėmis, kurie yra neįlimi. Plutonės. Dar norėjau paklausti, Neptūne, jie jaučiasi gerai atsiskirdami tą penkiukę ir ir atsiskirdami ir būdami vieni, vienatvė ir taip toliau, ne bet kuri žmogus sutiktų būti jo kailyje. Taip, nes vis tiek žmogui reikia kažkaip tai. Bet ne kiekvienam, va čia darboholikai, tai jie linkę mėgsta būti. Taip, jiems tik netrukdyk dirbti. Netrukdyk dirbti, todėl aš tau ir pasakiau, kad man šitą kortą pakankamai nesuprantama, nes jį vadinama laimingųjų kortą. Tai, vis tiek ir Merkurijui va stovi 10 širdžių, automatiškai jinai susilauks dėmesio iš aplinkos, tai per savo darbus. Tai kam dar kokia šeima reikalinga? Kaip tik tai trukdyti. Šeima gali būti, tarp kitko šeima gali būti net iki 10 vaikų. Iki kiek? 10. Į 10 vaikų, nu taip. Ir dar, pavyzdžiui, mama. Moteris. Tai labai įprastas buvo gimdymų skaičius, sakysime, net ir prieš karinį Lietuvoje. 10, 11, 12 vaikų. Na, vienas dalykas. Kitas dalykas, 5 širdžių, tai viena apie skortą. Manau, kai kuriems žmonėms viena atveja yra nepriimtina, kai kuriems priimtina. Jiems, kuriems viena atveja nepriimtina, jie stebėsi. Išgalvoja visokius mitus apie tai, kaip tikrai būti vienam užmirštam visur. Štai kortu tai absoliučiai netinka. Jei labai gerai būti viena atveja. Jei kaip tik bus sunku bendrauti su aplinka, jis nebent bendrauja su aplinka, jeigu, sakysim,
jam bus įteikiami, duodami pinigai, dešimtukas būgnų. Ateis pasimti pinigų. O kad jisai yra visų dėmesio centre, jis ir taip žino, dešimtukas ir jį. Jam rūpintis papildomai save reklamuoti arba populiarinti nėra jokio reikalo apskritai. Taip ir nukone, likimas. Nukone taip į kryžių. Nu, pirmo žvilgsnio atrodo, kad susitikus ketverių ketvirkų darboholiką, turinti likime rašytojo kortą, tai galėtume drąsiai pasakyti, štai žmonės, kuriems lemta būti rašyti. Ieškodama pavyzdžius, rada Jurgį Baltrušaitį. Diplomatą ir rašytoją, ir poetą, apskritai labai išsilavinusį žmogų. Galima tai pasakyti, galima tai pasakyti. Toks žmogus, jis, bet šiuo atveju likimas padaro viską už žmogų. Jeigu kitam žmogui, kurio kosmogramų mes pamatome trijų kryžių, reikia pasirūpinti, susikurti savo svetainę, susikurti savo ten video, kuo dažniau ir tankiau bendrauti su aplinka, tai šitiem žmonėms kaip ir nereikia. Pats likimas juos įmeta į kažkokią informacinę terpę, erdvę, kur apie juos vienai par kitaip sužino. Ir, kaip sakėt. Jo, ir tik tai, ko jiems reikia pasirūpinti, jiems reikia pasirūpinti savo įvaizdį. Labai neatsitiktinai čia stovė trijų tipikų, kodėl. Jeigu šitie genijai išvardinti Michelangelo, Mendelejevas ir taip toliau, būtų absoliučiai atviri su tais paprastuoliai žmonėmis, kuriems nu, nesupranta nei jų darbai, nei mintys, nei užmojai, nei ketinimai, nei tikslai, tai greičiausia, kad juos ta paprastoji kabutėse aplinka, neprilikstinti jiems, pabandytų juos suvalgyti, sukritikuoti, užgošti ir sumindyti. Todėl ketverių kėpikų patartina būti šiek tiek vienmaininga. Nerodyti visų savo savybių, o gyventi dvigubą gyvenimą. Nerzinti kitų paprastų žmonių savo talentais, gabumais ir veikla. Nerzinti, kaip tik atvirkščiai draugoliškai aiškinti, kad aš toks pas paprastas kaip ir jūs. Taip pat nieko nesuprantu gyvenime. Negabus, man irgi reikia pasimokyti. Pastebėjau kažkoks žiūrovas netobulą Dovido nosį. Jis iš karto sutiko, pataisė tą nosį. Tokie žaidimai su publika yra jiems būtini. Tai yra, šitie žmonės į savo vidaus gyvenimą neturėtų įsileisti visų, kuriems labai rūpi tas gyvenimas. Ir apsauga yra vaidybė. Aktorius. Tam, kad išvengti nemalonumų. Tam, kad išvengti nemalonumų, tam, kad išvengti... Su pavydžiai žmonėmis. Pavydžius, balsautų, intrigantų, taip toliau. Tam savo apsunkinti gyvenimą, ne? Taip, pagyvenkim dvigubai gyvenimą. Matai, tiem žmonėms, kurie gimsta trijų kėspikų kailiukyje arba kaip cimbulis, tai jiems reikia eiti į aktorystę, demonstruoti ir taip toliau. Bet kitiems reikia šitą kortelę, šitą simbolį pasitelkti sąmoningai. Taip. Aplink savo namus pasistatyti tvorą. Pavyzdžiui, prie kunigų irgi tik prie draugų neprieisi prie ragani. Yra toks kontingentas žmonių, su kuriais tu pasikalbė, sakysime, pusvalandį arba valandą, jie kažkodėl sumasto, kad tu esi jų draugas, reiškia, vos ne giminaitis ir dar žinoma jaunesnis, ir vos ne jų tarnas. Ir jie su tavim pradeda bendrauti, kaip lygus lygimu, matote, jie tave už konsultaciją nusipirko, sumokėjo to ten kažkokias ateitėlės, ir dabar jau jie gali tave čia vos ne tik... Šokdinti, ne? Oi, oi.
Gal todėl senaisiais laikais tie žmonės, kurie truputėlį žinojo kažko daugiau už kitus, neatsiskirdavo iš karto nuo visuomenės. Arba visuomenė iš baimės juos atskirdavo kaip kitoniškus, nesuprantamus, bendraujančius su velniu. Arba jie patys, aš galiu pasakyti, kad jie patys atskirdavo. Tokiems žmonėms nėra ko gyventi su atvirais langais ir atviru kiemu ir atidarytom durim. Tai yra ir jų pačių apsauga, ir tam tikra metafora, kad žmonės turėtų prisiminti, kad derėtų prisilaikyti tam tikro atstumo. Nes nebūtinai tie žmonės, jie ir šiaip yra galingi. Nebūtinai jie visą laiką daro tikrus darbus. Tol, kol jie žmonės irgi įsižeidžia, jie supyksta ir gali kerštauti ir panašiai ir panašiai. Gal iš čia kyla tokių liaudiškų pasakymų, kad tu tikrą raginą, reiškia, arba prakeikė, arba ten nužiūrėjo kažkas. Ta truputėlį antgamtiška baimė tų kitoniškų žmonių. Žmonės kaip ir nujaučia, kad nebūtinai visą laiką tai yra, nu, nesumaišyti raganio su Jėzumi Kristumi. Čia yra kita kategorija žmonių, kategorija nelabai suprantamų, nežinia iš kur žinančių kažką ir nežinia kodėl sugebančių kažką padaryti. Mes galbūt su tavim padarysime vieną kitą laidą apie užkalbėjimus, prakeikimus ir atkalbėjimus ir taip toliau, taip toliau. Ten labai daug sudėtingos terminologijos, nes kada mokslininkai bando tokius procesus aprašyti, jie sugalvoja tokį žargoną pseudomokslininkai, nu, tiesiog baisu, reiškia, net ir žmogui žinančiam prasibrauti per tos tekstų brūzgynus yra beveik neįmanoma. Bet ten yra ir tekstų perlų. Pabandysiu kurią dieną kokį nors nekaltą pavyzdį įsitraukti, parodyti, nes paprastai tai yra daiktas, intencija ir žodis. Reiškia, tai įdomus tie daiktai, tos priemonės naudojamos už kalbėjimo apsirgūtinę. Gintarai, būsit ne tik šitas numerologas, astrologas ir visoks kitoks, bet dar ir raganius. Nedėt tokios etiketės. Profesionaliuose, mano profesijos tekstuose yra tokia frazė. Numerologija yra degradavęs mokslas palyginus geometrija. Nes tai yra supaprastintas skaičių mokslas. Nes pasidėjo kažkada žydiškų geometrijų, kurioje numerologija. Jeigu tu neišmanai, sakysime, kabalos, nelabai tu ten ką išmanai ir kituose dalykuose. Tai kompleksas mokslų, kompleksas ir vienas dalykas be kito yra neįmanoma. Gerai, dabar paprasčiausias klausimas. Pokalbio pradžioje pasakiau, kad ketveriukė tikų yra laiminga korta, todėl kad ji pati tarsi žino atėjusi pasaulį, kuo jai užsiimti, ką jai daryti, ji tai ir daro. Į paskęsto tame darbe, gyvenimo laiko neužtenka, kad įvykdyti visus savo majestotiškus, gigantiškus sumanimus tiek mokslė, tiek mene, kur tik nori. Kodėl ji nelaiminga? Nes visą tai seka į praradimus. Greičiausia todėl, kad tokio masto žmonės vargu ar lengvai susišnekė, sakysime, su gražia, daile, paprasta moterį. Kodėl? Nežinau kodėl, bet greičiausia todėl, kad tokiems žmonėms gyventi paprastoje aplinkoje, kur verkia vaikai, reikia rūpintis kasdieninės pietumis, vaikščioti į parduotuvę ir vykdyti daugybę paprastų žmonių mirtingųjų darbų, jiems turi būti ir neįdomu, ir nuobodu, ir juos turi erzinti. Nes tai atitraukia nuo svarbesnių dalykų. Taip.
Ir matyti, sakysime, vargu ar jie svajoja ten susitikti savo išrinktąją ar išrinktąjį. Jiems tai net neįdomu, nes juos jau pasirinko likimas, pasirinko jų darbai, kūriniai ir taip toliau. Vargu ar jiems, sakysime, emociniai santykiai atneš laimės. atneš laimės ir vargu ar jie suteikia tiek reikšmės jiems. Vienas dalykas, ir jeigu jie nusivils, ir jeigu juos kas nors gyvenime gali nuvilti, tai tik tai jų paties gyvenimo laiko stoka. O tai žiūrėkit, kosminiai pamokoja deviniukė širdžių, tai praradimo kortelė. Žinoma, Tai kad jie praranda viską. Praranda savo aplinką, draugus, sveikatą. sveikatą, jie. Kaip dažnai būna genijams, jie neturi supratimo ir gali net ir pavydėti slapta paprastiems žmonėms jų paprastų gyvenimo džiaugsmų. Štai tau ir laimės kortelė. Jie laimingi todėl, kad jie atranda patį save akimirksniu, gali realizuoti save, bet tik dėl to jie yra laimingi, o ne todėl, kad jie yra paprasti mirtingieji. Tai žiūrėkite, šiaip gyvenimo esmė yra savirealizacija. Jeigu tu savęs nerealizuoji, nerandi savo kelio, nu tu tam biški irgi yra reikalų. O va čia jau atėjo stabilus, tokie žino, ką nori, daro ir jie gerai jam. Patikėk, labai retai šiandien kam nors rūpi tokie dalykai kaip realizacija. Kodėl turėtų kilti šio laikiniam žmogui tos klausimus, kaip realizuoti save? Jis nuėjo į maksimą, nusipirko pilną krepšį maisto produktų, jis jungi televizorių, visą vakarą žiūri kažkokį serialą, štai ir jo visa realizacija. O aš mačiau tik tokią labai daug šokėjų, dainininkų ir visokiausių kitokių triukų realizatorių. Nematėt? Jaunimas ypač realizuojasi su savo tais visais. Na, reiškia, aš atsilikęs, beviltiškai atsilikęs nuo gyvenimo. Arba gyvenu tokioje aplinkoje, tokioje šalyje, kur jokios ten realizacijos nėra. Arba aš užsidėjęs tokius akinius, kad aš nematau. Tu labai daug matei žmonių iš Lietuvos, kurie bando save realizuoti. Matau. Prabėga kartais. Viena kita. Gyvenčiau Lietuvoje, gal ar kitaip matyčiau kažką tai. Negi taip liūdna Lietuvoje. Ne, kodėl ten labai linksma, ten ištisas dienas ginčinasi, kam važinėti, pavyzdžiui, Briuselį. Ar prezidentui, ar premjerui. Va, realizuojasi irgi žmonės. Jo. Toliau žmonės įsivaizduoja, kad jie rinko savo valdžią. Iliuzija. Paskui pyksta, kad ta valdžia kažką daro, kažkokias sutartis pasirašinėja ir taip toliau. Labai linksma. Vaikšto visi su kaukėm. Laukia trečios, ketvirtos, penktos bangos. Palauk tai, kad nuėmė liktai kaukės. Nu jau leido vaikšti be kaukės. Dabar pažiūrėsim, žinot, vienas komentavo, pažiūrėsim dabar, kiek apgirtusių avių vaikščios su kaukiam, kiek patikėjo. Ne, per šitą laikotarpį aš supratau, kad didieji prekybos tinklai jau galutinai pakeitė bažnyčią. Nes per pandemijos pradžią ir jos eigą. Į bažnyčią buvo negalima vaikšti, jos buvo uždaryta, taip ir maksimas buvo. Kur tikrasis maistas? Bažnyčioje ar maksimas? Aišku, kad maksimas. Ten neužsikrečia, ten šventą vietą. Nu taip, Gintarai, ventiliacijos, vien pažiūrėkit ventiliacijos. O laukia einant, tai gali užsikrėsti. O maksimai ventiliacijos, žinot, gerai padarytas tam sukonstruotas. Tai kam tos bažnyčios stovė? Apskritai ant žemės.
Nei bažnyčios tu gali nusipirkti dešros, nei agurkų, nei šnapsų. O galėtų prekiauti šitais automatais maisto. Prie vietos galėtų ateiti pasimelsti ar dar maisto nusipirkti turgeliuose bažnyčioje. Žodžiu, Lietuvoje parduotuvė pasakė ir bažnyčia ir ką tik nori. Neseniai čia vienas kunigas pasisakė labai švelniai, labai atsargiai prie Stambulo konvenciją, tai kaip uraganas visi iškrypėlė, išprotėjo, uolė. Tai jis paskui atsiemė pusę, ištrynė teksto, tai nes gavo atakus labai. Nu, žmogus yra žmogus, tai yra, na, tai yra bailus, tai yra nedrasus. Tai yra. Aš manau, reikėtų atstovėti vis tiek savo nuomonę. Nėra čia ko. Savo nuomonė, čia ne jo nuomonė, jis gynė ne savo nuomonę, turėjo ginti bažnyčios nuomonę. A, taip. Pat, jeigu jis žmogus įsigando, nu tai tik toks jo nedidelis ir rangas bažnyčios. Kai jis plauna kojas homoseksualistams, tai aš nežinau, kokie ten gal ten pasikeitę rangai visiškai, kokie velniai vadovauja Romui. Tarp kitko, grįžtame prie mūsų kortelės. Dovydas Michelangelo pradžioje buvo atsuktas veidu į Romą. Roma buvo vaizduojama kaip tas pabaisa, galijotas, kurį reikia nugalėti. Pačioj pradžioj, kada buvo sukurtas skulptūra, specialiai buvo įpastatyta taip, tarsi šitas žmogus, šitas jaunuolis, izraelitų mitologiją ir padavimą, reiškia, vien tik savo taiklių smūgių užmušo milžiną, kurio negalėjo nugalėti niekas. Tokiu būdu ir išgarsėjo, tarp kitko, tą skulptūrą ne tik dėl savo ypatingo dydžio, meniškumo ir taip toliau, todėl, kad dar buvo ir politizuota visą tai. Dovydas prieš Romos bažnyčią. Tai taip ir mūsų tautelė, tik tai kažkokia akmenuka turi ieškoti. Nugalėti tos, na, tas pabaisas, kurie smaugia. Galima eiti prie kitos skaidrės? Jo. Kažką naujo parodysim dabar. Taigi, čia yra šios kortelės trumpas apibrėžimas. Paskui parodysim dar kosmogramą, tą laikrodį. Tai vat pasiskaitykit, žmonės, žiūrovai. Ir parodysiu įdomesnių dalykų tada. Gintaras galės pakomentuoti, kaip šitą kortelę išsidėsto laikrodyje ir ką jinai duoda kiekvienoje. Na, laikrodį, tikriausiai. Tai dabar va rodau laikrodį. Na va. Laikrodukas. Pažymėjau, pažiūrėkit, kur yra viduryje ketveriukė piku stovi rodiklėlė. Čia irgi ketveriukė piku. Ant gintaro irgi rodau ketveriukė piku. Tai gintarai pakomentuokit, kas čia yra per laikrodis ir kaip čia jos iškrenta. Pagal sistemą suvedus datą, metus. Toks laikrodis atsiranda kiekvienam atskirai žmogui. Iškai tai, ką mes su tavim pasakojom prie savo šitas paskaitėlės, tai mes pasakojom tik tai apibendrintus dalykus. Matricas arba išklotinės, kurios sudarytus remintis mėnesio dieną. Jeigu tu nori suskaičiuoti įvykius, pamatyti įvykius konkretaus žmogaus, dar mes turime įvesti gimtadienį, metus, šiuo atveju įvesta orintus metai 1987 ir tiksliai pažymime, kiek jau yra su jie metų. Ir matome, kad reiškia, viena iš karminių kortelių, ta rodiklė, kurią tu parodė savo ketverių ketikų,
Tai yra viena iš karminių kortelių, kurią aš vadinu išorinė kortelė, arba yra toks terminas angliškas displacement card, kuris reiškia, kad norint, kad pasiektų orinti savo visus užmanimus, jin pati turi dėti pastangas, tada gyvenimas teiks malonumą ir jos veikla teiks malonumą. Iš kairės esanti kortelė yra tai, ką jinai slepi nuo kitų, dešimtukė kryžiuotojų omeny. Tai yra ilgalaikis gyvenimo planas. O kada ta ketveriukė pikų, kurią tu pradėjai rodyti, iš to pradėjai realizuoti? Jis pradeda realizuotis tik po balandžio 4 dienos. Ir pirmiausia yra susijusi su kuo? Pasižiūrėk. Su namai. Tai čia yra vidinis, čia ką yra sielos, ką siela jaučia. Namai. Jaučia, svajoja. Taip, jaučia, realizuoja. Manifestuoja. O ketveriukė pikų orintos kosmogramų realizuos tik tada, jeigu peržings 7 kryžių vidinės baimės. Taip. Va, taip. Mano kosmogramui ketveriukė pikų buvo iškart po gimtadienio. Iškart po gimtadienio. Ir tebesitėsi. Tai Gintarai, pakomentuokit, jūsų laikotarpis rytoj baigėsi, tai pakomentuokit, kaip jums čia šita kortelė. Ar daug dirbot darboholizmas, ar jūs tenkinotės gyvenimu? Tai buvo darboholizmas, tai iš tikrųjų buvo 52 beveik prakeiktos dienos. Be jokių išeiginių, be jokių nieko, nes atkreipdėmės ten stovė apibraukta būgnų karalienė. Taip, pinigai. Ne tik pinigai, bet reikėjo padaryti daug pasiruošimų. Daug pasiruošimų, daug apgalvoti projektų, kuriuos ruošiuosi realizuoti, sakysim, metų bėgyje. Ir nori, nenori, buvo verčiamas derinti iš karto 3-4 veiklas. Aš kartais kalbu su tavim beveik užkimusiu balsu ir visiškai nuvargęs ir dar galo nesimatot, bet godžia tai, kad vasario 28 dieną, šiandien naktį, baigėsi tas periodas. Ir prasideda populiarumas. Jo. Gintaro, dešimtukas širdžių. Pasižiūrėk, kaip netikėtai, ketveriukės pikų, visos kortelės įsirikiuoja. Ketveriukė pikų, dešimtukas širdžių, dešimtukas būgnų, aštuoniukė pikų, širdžių. Apie kurią šiandien. Visos tos kortelės, apie kurias nešnekėjau, staiga jos nei iš šio, nei iš to atėjo mano gyvenimą viena po kitos iš eilės. Taip. O kodėl jos atėjo iš eilės? Na, tu šiandien paklausai, kas atsitiks, jeigu susitikti 8 kepikų. Pažiūrėk, mano 62 metai, skaičius 8. Tuoj minutėlę aš parodysiu irgi. Va. Taip? Taip. 8 metai ir 8 metais toje pat suveikė vienas iš rinkinukų, vienas iš matricos, sakysim, versijų. Apskritai šitie metai man turėtų būti labai sėkmingi. Čia stovai, parodyk metų kortą, yra pripažinimo kortą. Su sąlyga, jeigu aš gyvenu vienas kaip pasiskyrėlis, pikudama. Taip. Ir visų vadovaujusi protų be emocijų. 8 kryžių. Šitą kortelę leidžia numatyti kelias žingsnius į priekį, tiek savo, tiek kitų gyvenimų. Dar šitą pakomentuokit. Nu jau čia jau karalienė pyka. Pyku karalienė. Pyku karalienė rodo, kad žmogus savo norą arba ne savo norą, jis turi laikytis atskirai ir per atstumą nuo kitų. Apskritai sprendimus priima pats vienas, tu nieko nesikonsultuodamas ir nesitardamas, nes ko puikiausiai išmanau, kaip vienas arba kitas veiksmas grįžo. Taip. Tai yra pikų dama yra liūdnesnė korta moteriai, nes moteris kosmogramuose pikų dama visuomet reiškia vienatvę, našlystę.
kitokius dalykus. O daug įdomiau yra tavo kosmogramą pažiūrėti. Dabar? Taip. Priežastyje stovi 7 kepikų. Tai va, tai aš kaip gintaro kortelė stovi. Ką čia jau be pakomentuosi? Kas be kom, be jo. Įžulumas, taip, eiti per galvas, siekti tikslo, kad galų gale metų pabaigoj iki gimtadienio aš galėčiau tenkinti savo rezultatais. Jo, būti patenkintas savo rezultatais, bet svarbiausia, aiškiai, įveikti savo vidinės dvejonės. Taip, 7 kryžio, čia painiojasi nelaiminga. Nu, jį nesipainioja. Nesipainioja, apskritai, šitie metai tau irgi labai reikšmingi, kadangi 23 metai yra karminiai metai. Ir kaip matai stulpelėje, šitas ratas rodo, kad tu turi nuveikti savo kaip žmogus, savo gyvenime visokius įvykius ir taip toliau. Bet o šitas stulpelis rodo, kiek tavo šitie veiksmai, norai ir nuotykiai atitinka tavo paskirtį. Ir tu matai, kad 33 metais išsirikiuoja labai tvirtos kortos. 7 kepiko stumteli tave. Bet stumteli ką? Į jėgą. Taip. Į likimą. Ir tai, kad kelias, kuriuo tu eini, yra tarsi Dievo numatytas. Kepikų karalius. Taip. Taip, ne veltui gintaras čia atsirado su 7 kepiku irgi. Nes priminkim žmonėms irgi, kad žmonės su tam tikrais simboliais gali irgi būti, tai yra, kad žmonės, kurie atsiduria tavo gyvenime tarp tam tikrais įvykiais, jie yra reikšmingi. Ir reikėtų žinoti gimimo datas, taip? Tai yra ir pasitikrinti. Pasitikrinti ir pasižiūrėti ir labiau atkreipdėmėsi to žmonės, kurie stovė pas tave pirminiai išklotiniai. Taip. Yra, jeigu dabar tu sugražintumėj pirminę 4 kepikų išklotinę. Tai minutėlė, va. Tai, sakysime, taip priimtis visi žmonės. Jie gauna, sakysime, išsiaiškina savo gimimo datos simbolį. Jo atveju 4 kepikų. Ir 4 kepikų turėtų dėmesį kreipti tik į tos žmonės, kurie va čia yra pažymėti jo išplotinį. Į visus kitus gali nekreipti dėmesį. Tai jie turi kreipti dėmesį į tokius žmonės, kurie turi pinigų, 10 būgnų, kurie yra populiarūs, 10 širdžių, kurie turi įžvalgą, tame tarpe ir finansinę, būgnų 6. Į būgnų damas, būgnų tūzą, širdžių. Šitiek žmonių yra pilnos akis žmogui. Gerai, visam. Gintarai, taip. Bet dar atkreipkim dėmesį, kad kosminiai pamokoj reikėtų privengti tų žmonių 9 širdžių. Taip? Nes tai jie yra kaip mums iššūkiai. Jie vis tiek atsiras. Aha. Gali vengti kiek tik nori, bet jie vis tiek atsiras, nes jeigu neatsirastų tokių žmonių, kurie mums yra priešiški, kaip iššūkis, kaip pavyduoliai, apšnekėtojai, tiesiog nedraugai mums nesimpatytų, mes nieko nesimokytume. Mes netobulėtume. Tai ačiū Dievui, kad Dievas sukūrė tokią tvarką, kad tam, kad tu auktai, tobulėtum, tau būtinai atsiūs tokius žmonės arba tokius reiškinius, kurie tavyje sukels arba, sakysime, liūdėsi, sielvartą, 9 širdžių, netekties jausmą. Būtent patirdama šitus jausmus, šita laimingoji darboholikė 4 kepikų, jinai labiausiai ir auga. Mat, koks beširdiškas yra viešpas. Aha, man dabar kilo klausimas. Jeigu tai 4 kepikų atsiranda čia, vat, 9 širdžių, jos vaikas, tai kaip jinai, kas tai per pamokos? Labai paprastas pamokos.
Tai jeigu nėra aplink žmonių, kurie vienaip ar kitaip auklėjo tave, ugdė tave, tau pasisekė tiesiog išvengė tam tikrų žmonių, tai palauk, palauk, dar tavo gyvenimas nesibaigė, nes nesibaigė tavo mokykla. Tu gali pagimdyti vaiką, savo pačios nuosavą vaiką, kuris tampa po truputėlį tavo mokytoju. Nesvarbu, kad tu žiūri į jį kaip į savo vaiką, bet tai, ką jis darys, ką jis krės tau, kokius šposus arba kokius sunkumus jo savo gyvenimo kelyje, tai tu turėsi kažkaip tai išspręsti, su tuo susitaikyti, tai Susitaikyti. susitaikyti tau bus gyvenimas. Konkretus išbandymas. Konkretus išbandymus ir už tai tą savo vaiką reikės labai mylėti. Čia ir slypi ta krikščioniška pasakymo prasmė - mylėk savo priešus. Nes ką mes darytume be savo priešų, be tų Taip. žmonių, kurie mums yra išbandymas? Mes nieko nedarytume, mes nei kiek neišauktume, mes Taip, nieko jausmė. nesuprastume. O pasekmė, kosminis atlygis, tai jau čia gerai būtų jau trijukė piko. Taip, pagal imant. Jeigu tu tokį žmogų turėtų, jeigu ketverių kepikų turėtų šalia trijų kepikų, jis rūpintųsi ketverių kepikų išorinio elgesio. Kaip tu apsirengęs, kaip tu atrodai, ne tu žodžiu sakai, ne taip sakai, čia esi per daug atviras, būk kvailas, prilaikyk liežuvį ir taip toliau, ir taip toliau. Gali, žmogus, jeigu išmano šitą sistemą, jis gali pats susiorientuoti, kaip jam elgtis, arba jis pasitelkti žmogų šalia tokį, kuris yra kaip repetitorius, kaip auklėtojas, kaip prižiūrėtojas, ir jis parodo, kaip jam elgtis. Tarp kitko, labai, jeigu įmanoma, keturių kepikų santuoka laiminga su kuo nors, tai su trijų kepikų. Su trijų kepikų. O tai Tai klausykit to Merkurijui, jeigu širdžių dešimtukas, ne? jis net nejaustų, tai jis net nejaustų, reiškia, tos santuokos, kad jis yra toj santuokai, nes jo žmona, jeigu tai būtų vyras, tiesiog nuolatos jo žavėtųsi. Tai sakot, sėkminga santuoka trijų kepikų būtų. Taip, tai čia Geras. Niekada nepagalvojau. kosminis atlygis. Tai va, pavyzdžiui, kas nori laimingų santykių, santuokų, tai reikia žiūrėti į kosminį atlygį, taip? Kosminį atlygį į mėnulį, pati saugiausia santuoka, Merkurijus. Mėnulyje, taip? Taip, garantuoja žmogaus saugumą. A, Žmogus. kas nori aistros, tai eikit į Marsą. Visko ten bus. Ir aistros, ir dar visokiausių dalykėlių. Gerai, ką dar? Parodytos žmonės žymiuosius. Gerai, parodysim. Taip, taip, minutėlę aš vieną praleidau. Dėl ko pasakysiu, praleidau. Vat, šito žmogaus, Juozo Lozoraičio, aš neradau nuotraukų visiškai. Kažkaip galvoju, gal tikrai nėra. Tai jisai knygnešys, varpininkas, rašytojas, žodžiu, toksai. Gal ir gerai, radai nuotraukų, nes aš taip su tokia lengva pašaipa pastebiu labai populiarų judėjimą, vadinamąją veidoskaidą arba veidotyrą. Daug žmonių, kurie susivilioja šitą pseudomokslą, jie įsivaizduoja, kad kažką jie galės atskirti žmogaus veido iš išorės. O šita maniškė sistema absoliučiai paneigia tai. Jie atstovauja vieną ar tą patį simbolį, turi vieną ar tą pačią sielos struktūrą. O gali juos lyginti, kiek nori, išoriškai jie skirsis labai smarkiai. Tai yra, kaip dažnai gyvenime ir būna. Man nelabai svarbu, kaip tas žmogus išoriškai atrodo. Daugelis žmonių tiki, kad žmogaus vidus kažkaip
keistų būdų vienai par kitai pasistingi žmogaus išorėje. Nu, kaip tai įrodyti? Gali būti nepaprastai nesimpatiško veido, klaikių brožų žmogus viduje nepaprastai doras, skaidrus ir puikus. Ir gali būti gražuolis ar gražuolė, kuris savo vidumi bus arba visiškai tuščia, arba siaubingai supuvusi, sugedusi. Arba apsimetėlis apgavikas, koks Bartukas. Taip, ta iš. Taip, tai klausykit gerai, Gintarai, tada patarimą gal kokį meskit, kaip moterims ar vyrams žiūrėti kur, kaip žiūrėti į žmogų, į vidų? Tai į vidų, žiūrėkit tas mūsų laidas. Žiūrėkit taip pat. Žiūrėkit mūsų laidas, tai jos galbūt ilginių paaiškės. Galų gale gali kreiptis į orintą arba į gintrą paklausą, koks aš esu simbolis, o kokie ten, koks ten mano vidus, o koks man žmogus tinkamas arba netinkamas, su kokiu žmogu man nepakeliui, koks tinkamesnis. Tada dirbu žmonės smegenimis, o ne šiaip žavėsis nuotraukomis gražių žurnalinių atvirų. Man apskritai visai arba labai mažai svarbu, kaip atrodo žmogus išorė. Kol aš nežinau jo gimimo datus, aš apie jį nieko negaliu pasakyti. Betgi tai vyksta ir gyvenime. Žmonės bando orientuotis tą vadinamąją išorę. Gražus, negražus, apsirengęs puikiais drabužiais, nepuikiais drabužiais. Čia daugybė visokių istorijų ir taip toliau, reiškia, visos jos yra nesąmonė. Taip, apsimetinėjimas dabar realiai vyksta. Nu, ne tik apsimetinėjimas. Supuvėliai bando pavaizduoti, kad jie yra. Bet tai eisit pas Gintarą, iš karto jūs nurengs. Nesakyk, aš tiek nenurenginėjau. Neturiu jokio. Netiesiogiai, Gintarai. Nieko aš nenurenginėjau, čia yra ta pati chemija, va kaip Mendelejevo lentelė. Kiekvienas cheminis elementas gali turėti savo sudėtyje dar tam tikrą struktūrą. Nu ir kaip. Nurenginėjamas. Kaip pasakykite, ateis pas Gintarą ir Gintaras ten kiaurai mato. Kiaurai, kiaurai mato. Oi. Tikrai, Gintarai, kiaurai matot. Keliaujam prie ką? Jo, slapyvardis mūsų. Keliaujam. Va, Dmitrijus Mendelejevas. Visi žinom. Tie, kurie baigė mokyklą ir kurie mokykloje sėdėdami klasėje klausė, ką šneka mokytojai. Aha. Vis mažiau ir mažiau tokių vaikų. Jo, tai Dmitrijus Mendelejevas yra toks pats minties gigantas arba puikus mokslininkas, kurio daug yra mokslininkų, daug yra padarę atradimų. Bet tokie žmonės, kurie, sakysime, išsiaiškina, paaiškina kažkokią vidinę struktūrą, labai gerai, kad tu parodė tą Mendelejevą čia, ne dėl to, kad save pagirti, bet tos lentelės, apie kurią mes šnekame, yra lygiai tokios pačios svarbios žmogaus pažinimui, kaip Mendelejevo lentelė chemijos mokslo. Alo? Taip, tai va, lygiai tie patys simboliniai pavadinimai. Cheminių, mūsų kortelės irgi turi savo valentingumą. Tai chemija vadinasi valentingumas, tai reiškia junglumas su kitais elementais. Mūsų kortelės irgi turi savo saulės skaičių arba junglumą su kitom kortelėm. Ką dar mes turime iš? Dar turime Oskarą Strausą. Nu va, žiūrėk. Dar vienas egzempliorius, dar vienas neprilygstamas, sakysime, genijus savo srityje. Taip. Jeigu Michelangelas 16 amžiaus neprilygstamas skulptorius, Mendelejevas chemijos, tai kas gali prilygti, Antanui Strausui? Taip. Jo operoms,
muzikiniai kūrybai ir taip toliau. Niekas, absoliučiai niekas. Ne veltui jis pelnė ir visus apdovanojimus ir žinomas visam pasaulyje. Štai jums dar vienas pavyzdys žmogaus, kuris tiesiai pataikė į tą sritį. O kodėl jisai skiriasi nuo Michelangelo, tu gali labai lengvai atsakyti, kadangi kovo 6 dieną gimusias ketveriukės pikų valdantį kortą. Tai va, pažiūrėkim, valdančios kortos. Penkiukė širdžių, pirminė prasme, rodosi ta kortelė, kuri tave atskiria nuo kitų, garantuoja vieną atvejį ir taip toliau, bet Štrauso atveju, jo kūryba, jo muzika kaip tik suartina kitus. Suveda du žmonės šokį, bendram šokį, bendram džiaugsmui ir taip toliau. Tai kokios prieštaringos tos kortelės. O jo paties gyvenimas buvo laimingas ir nelaimingas, tik žmonės patys pasidomė jo gyvenimo asmenį ir pamatysime. Dar vieną penkiukė širdžių reikšmę. Čia visa istorija. Čia ištisa istorija. Leonas Sapiegas. Taip. Nu, gudrus valstybės veikėjas. Aišku, irgi darboholikas, kadangi jeigu perskaitytume visą jo biografiją, pamatytume, ką jis nei daugiau, nei mažiau pasirašė, tvarkė, redagavo, kūrė grindinį dokumentą valstybę, trečiąjį statutą Lietuvos, jį propagavo teisinės valstybės idėją. Centralizavo Lietuvos teismus. Įsivaizduokit, kokio tai mano veikėjas. Tai ne šiaip su paskelbti viešai konkursą ar pavokti 10 milijonų. Taip. Tris sakinius kvailus parašęs. Mhm. Tai iš tikrųjų kurti valstybė. Sustatė viską į vietas. Koks protas turėjo būti? Protas ir šiaip kokia asmenybė. Galinga, aštuoniukė pikoje yra. Ir visos kitos, tikrai, kortelės pas jį. Va, Jurgis Baltrušaitis. Jurgis Baltrušaitis. Simbolistų poetas ir vertėjas. Ne taip jau lengva buvo to simbolistų būti, matyti, reiškia. Mes žinome, kad jis tada turi simbolizmo mainoj poezijai, kad mes turim Nikolaitį Putiną. O pats žymiausias prancūzų poetas. Šarlis Bodleras. Šarlį Bodlerą aš turėčiau turbūt cituoti kiekvienoje mūsų laidoje. Nes jis, sakysime, parašo tokį eilėraštį, kuriame sako, kad mes įžengėme simbolių mišką, gyvenimo kaip į simbolių mišką. Tai, kad mes nepasiklystume tarp tų simbolių, tai miške reikia tuos simbolius atpažinti ir suvokti, kokie patys mes esam simboliai. Ir kokius kitus simbolius mes traukime, kokie simboliai yra mums prie lankus, kuriuos verta prisileisti artyn, su kuriais nori, nenori teks kovoti. Kokie simboliai mums bus mūsų gyvenimo vargų, nuopolių ir pakilimų atlygis. Kokie simboliai bus mokys, geruoju ir blogoju. Ir tada truputėlį kitokiai dėliosi žmonių santykiai. Kodėl aš su tai apie tai išneku? Todėl, kad tu esi tas žmogus, tas simbolis, kuris neša į pasaulį tam tikrą žinią arba turi tam tikrą misiją. Todėl orintai reikia padėti susivaikyti iš tam simbolių mokslę, kad jinai perpratusi juos, pradėtų skleisti pasaulį. Ir mokyti kitus, atpažinti tos simbolius, atpažinti jų sandrą,
kaip jie keičia vienas kitą, kaip jie vienas kitą pritraukia, atstumia, dėl ko tai vyksta, kada tai vyksta, kuriais gyvenimo metais. Ir tada bus mažiau tragedijų asmeninės santykiuose, tada bus mažiau virksmų, kad žmogus nesusiranda savo tinkamo žmogaus. Lengviau supras kitą žmogų kaip atskirą simbolį, nebandys jo pakeisti ir auklėti. Tai yra, atrodytų labai paprasta. Išmanyti tik 52 simbolius ir jų organizacijas, jų matrisas. Ir nebijot pažiūrėti save kaip į tam tikrą Dievo tvarinį arba laikrodį. Mums Dievas davė gyvenimo laiką ir davė didelius laikrodėlius, kuriuos mes nešiojame. Ant rankų, kad pažiūrėti į dienos laiką arba nakties laiką. Dar vieną laikrodėlį, kurį mes atsiklausime. Ir labai stiprų laikrodį čia sudėta, kuris mums leidžia suvokti tos simbolius, jų įsidėliojimus, sekas, sąsajas su senais įstikėjimais, kultūra ir taip toliau. Ir pirmiausia, šita vieta mums liepia išjungti televizorių ir moko atsirinkti, ko reiktų žmogui šiandien pirmiausia. Jeigu daugumai žmonių atrodo svarbiausias dalykas tarpusavio santykiai, tai šita sistema pasiteisina 1000 kartų. Netgi 1000. Taip, kur. Jeigu koks nors profesionalus psichoterapeutas pabandytų ryšti sistemą, aš galiu garantuoti, kad perpratę šį sistemą jisai pralenktų su savo kolegas, aiškiai, ir taip. Taip. Reputacija psichologų sugrįžtų. Grįžtų. Nes dabar jie patys su problemom nežino, kaip savo problemas spręsti. Nesprendžia ligonių pagalbą. Tai aišku, pinigų. Pinigais. Ne dėl pinigų. Jie pasidarė tokiais, kodėl. Todėl jiems patiems yra įdomi to žmogaus anta. Tai tie, kad jie nežino, ką daryti nei su savimi, su savo klientu, tai duo čia kitą kalbą. Bet jų pastangų, žinoma, yra gerbtina. Taip pat pakalbėjimo darboholišką kortelę ir kepikų apie Michelangelo, Baltrušaitį, Sapiegą. Gaila, kad neaptikai iš laikinį Lietuvą nei vieno žmogus. Būtų tokio masto. Kažkaip nėra. Dabar toks laikas, kada niekas neauga, nedėra, lietus nelyja, saulės nėra. Jau 30 metų ledynė. Bet gal po to nutirps su golfo srovė, gal srovė pasidarys karštė. Gal dėl čia žydės rojaus sodai. O gal ne, galbūt Sacharos dykynė. Greičiau tai. Tai baigiam laidelę, tai dėkoju. Buvo įdomu. Dėkui. Ačiū. Taip. Rekordinam.